atidarom sezoną. Tik užmiršau šalmą. Nepamirškit šalmą ant ledą, žinokit, nes pavojinga tikrai. O. Ernestas va ten. Kažkur tai. Ciklono kepurė irgi šilta. Praktiškai nešalta, kiek kokia minus 9 laipsniai. Truputį nepatogu. Fotoaparatu filmuoju, nes į šalmą į kamerą užmiršau. Nu ką darysi? Gerai, kad trapecijos neužmiršau. Dariu, kai filmuoju. Tokį 10 metų vėsiu, jūsų pačiūžo. Vejamės. Va kiek reik minti. A čia ramiai važiuojam. O, dar nesblūdėjau. Aš kadangi šiandien be šalmo, biškį ramiau. Padėk draugui ir žūk pats. Vadinas. Da. Op. O. Ačiū. Šilta nerealiai. Viso karšta, vidy. Ledas lygus. Na, aišku, esam ir lygesnį matę. Pasakai. Ne to žodis. Super. Atidarimas nerealus. Nerealus. Vengvas vėjas.